Viskas pasikeitė, nauji žaidėjai, nauji treneriai. Šiaip realiai tai jo, viskas daug kas pasikeitė, dabar stengiuos kuo greičiau įsifiltruoti į šitą komandą ir padėti, ko aš galiu, ko aš esu naudingas. Sudėtis tai pasikeitė, nes sudėtis kiekvienais metais Pasvaly būna, lieka du žaidėjai ir visi nauji. Šiais metais gal šitą komandą labiau tokia fizinį krepšinį. Šiais metais mes tokie labiau tritaškius mesdavom. Šiais metais daugiau iš pakašio viską verčiam. Matot, kaip Bebrovas dėlioja per žmonės. Tai tiek. Kokie įspūdį paliko Vokietijos čempionatas? Vokietija šiaip labai patiko, sąlygos žiauriai geros, treneris irgi buvo geras. Tiesiog, nu, tokia situacija susiklostė, kad negavau žaisti ir nusprendžiau išvažiuoti. Šiaip lygis nėra, tikrai nėra blogas, manyčiau, kad kai ten sako, kad Vokietija yra stipresnė lyga, Lietuvos, skaičiau, kad nelabai. Lietuvoje irgi gal nestiprus lygis, turim gerų komandų. Taip, Vokietijoje man vakas buvo keista, kad ten labai toks fizinis žaidimas. Ten toks atletiškas, visi bėga, meta, o čia Lietuvoje pas mus žaidžia labiau su galva. Tai toks va gal skirtumas. Vakas man patiko labai, kad kiekvienas varžybas salėje būna visiškai pilna salė žmonių. Ir visi skanduoja, visi jie laukia tų varžybų, kaip jie šventė ateina ir visi skanduoja, visi rėkoja, visi laimingi. Ir ne tai, kad Lietuvoje pas mus yra, kad jeigu blogai sužaidė, ant tavęs loja. Jeigu gerai sužaidė, visi ploja. O ten kiti, atvirkščiai, jeigu gerai kovoji, jeigu tu duodi visas jėgas, nesvarbu, ar tu pralaimėsi ar laimėsi, vis tiek visi ploja, skanduoja, bus laimingi. Tai va tas atmosfera, va ten, va ta krepšinio, tai jo, žiauriai patiko. Pirmoji legionierės patirtis ir ko gero tų įspūdžių buvo labai daug. Kas labiausiai įsimenė? Labiausiai galvoju, įsimenė tie žiūrovai, kad žiūrovai ir sąlygos labiausiai. Šiaip nesakau, gaila, kad Pasvaly tiek žmonių mane susirenka, o sakau, ten kiekvienas varžybas, nesvarbu prieš ką žaisti, ar prieš paskutinį komandą, ar prieš pirmą komandą, visą laiką pilna salė, visi skanduoja, visi atmosferai, žiauriai gera atmosfera, nu, labai tokį patubulėjo, nu, taip atrodo, toks jausmas, kaip Kauno Žalgirį, tai važiuotum varžybas į halę, kai Žalgirį areną, kai žaidžia Žalgirį su Eurolygui, vat atrodo, va tiek tų žmonių, visi rėkia, skanduoja, nu, sakau, va tas žiauriai patiko. Kokius yra Pasvalio galimybės toj lygoje? Aukščiausi tikslai. Ne, nu, mums šiais metais norim geriau pasirodyti negu praeitais metais, tikrai. Ir manau, galim pasirodyti, nes tikrai nesam neką prastesnė komanda negu praeitais metais. Ar labai norėčiau ketvirtą papult su šita komanda. Nu, stengsim, mes darysim, ką galim. Kiekvieną komandą mes galim nugalėti. Atvažiuoja Klaipėda, stovi lentelės viršui, nugalim. Tai aš manau, kad čia nėra. Atvažiuosim, mes tikrai nepasiduosim, tikrai kovosim ir tikrai, manau, yra realu patekti šiais metais ketvirtą.